sakiau prieš varžybas žaidėjom, jeigu mes leisim jam atkovoti 15 kamolių, bus blogai. Jeigu mes pramesim tritaškius, bus blogai, o jį nesiginsime, tai bus pergalės nematyti. Mes pataikėm blogai, skaitau, pirmus du kėlinius ypač pataikymo nebuvo, bet mes gerai gynėmės ir šiandien jautim nėra pataikymo, viską pastatėm ant gynybos ir iškovojom pergalę. Na, varžovų puolimas apskritai yra labai skurdus šį sezoną, turbūt tai palengvina uždavinius? Aš nežinau, turi puolimas gali belio, koks būti, tu gali žaisti vieną, du prieš du. Kaip mes žaidžiam su Deriku ir jis mes arba gerą perdavimą pados ir skaitys jis geras palimas, gali tik tai vieną derinį daryti, bet reikalingi matyti išpildytojai svarbiausia. Rungtynių pabaiga buvo įdomesnė už didžiąją dalį rungtynių. Buvot nepatenkintas panašiai kaip Rimas Kurtinaitis kažkada rungtynėse prieš Žalgirį? Nu, jie dirba savo darbą, turi matyti trenerio nurodymai, aš nieko prieš. Bet juokitės ironiškai. Aš norėjau minutę, bet kažkaip nepatogu prieš kolegą ir nu, čia yra jų reikalas ir nieko negaliu pasakyti, rezultatas aiškus, o čia du taškai į priekį atgal, tai nieko nesprendžia, manau. Turite menį minutę sužaisti tokį serbišką derbį? Taip. Ką galite skirti savo komandai šiandien? Aš nežinau, net sunku šiandien kažką tai skirti, ypač polime, nes, sakau, metėm daug laisvų metimų prametėm ir metėm iš derinių. Manau, Dimšą galėčiau skirti, nes gerai, aš žaidė ir ketvirtam, ir penktam numerį. Po pirmojo varžybų rato esat ketvirtoje vietoje. Nepaslaptis, žiūrint į visų komandų sudėtį, tai yra šioks toks netikėtumas. Visiems netikėta, kaip jum? Negaliu atsakyti. Ar jums irgi netikėta, kad komanda yra ketvirtoje vietoje po pirmojo rato? Kažkaip apie tai nepagalvojau, nes šį vieną varžybas laimi, tu esi ketvirtas, nelabai žiūriu į lentelę, nes visos komandos lygiai eina. Pralaimi tu krenti į aštuntą vietą kokią, tai čia nieko nesako, bet malonu, kad per ratą pavyko iškovoti 5 pergalės, manau, galėjo aišku būti ir geriau, bet galėjo būti ir blogiau, galėjo ir taip būti, bet manau, šiuo momentu tai yra teigiamas rezultatas kaip Pasvalio komandai.